Hefaistas, veikiantis virš 20 metų, gaminantis baldus pagal individualius užsakymus. Pagrindiniai šios dienos mūsų užsakovai tai yra individualūs užsakymai į namus, butus ar kotedžus ir gydymo įstaigas privačios ir kai kada valstybiniai konkursai. Šiai dienai klientui turbūt svarbiausias dalykas yra terminas, nes gamybai pagrindinis užsakymo terminas yra reikėjo vakar ir žmogus yra visada linkęs ar įstaiga laukti akimirkos, kai jau reikia užsisakyti, bet neplanuoti priekį. Todėl yra ypatingas dėmesys skiriamas laikui. Todėl yra ganėtinai sunku mūsų dydžio įmoniai konkuruoti su didesnėm įmonėm. Todėl mes esam nusimatę kitą strategiją, konkuruoti ne žmonių skaičium, bet technologijom. Pirmasis sprendimas kompanijoje buvo įsigyti 5 ašių CNC apdirbimo centrą, kuris pagal tos dienos užsakymą mums sprendė labai daug gamybos proceso problemų. Tai yra, mums nebereikėjo rangos kažkur tai važiuoti, ieškoti, daryti kažką tai. Viską galėjom pasidaryti vietom ir įsprendė ne tik tais rangos problemas, bet dar ir darbus, kuriuos mes darydavom rankiniu būdu. Tai reiškia gręžimas, frezavimas, kažkokių tai figūrų iš MDF išgavimas. Mes iš pradžių labai turėjom gerą efektą gamyboje, susispartinom viską, bet praėjus tam tikram laikui atsirado, kad tapo 5 ašių centras nebe spartinimo priemonė, bet kakliukas gamyboje. Priėmėm sprendimą įsigyti atskiras gręžimo stakles, tuo būdu nuimant nuo pagrindinių CNC staklių apvalą. Kai pasileidom 5 ašį CNC, aišku, pradėjo didėti po truputį apimtis ir taip pat, aišku, pradėjo ryškėti briaunos problema. Briaunos problema tai, aišku, tame, kad nebespėjom. Ir to pasekoj reikėjo kažką galvoti, daryti kažkokius sprendimus, kadangi prie senųjų staklių uždėtos briaunos reikėdavo dar pridėti ir gan nemažai dar rankinio darbo, kad tas produktas būtų apskritai panašus į kažkokį gerą dalyką. Tai briaunų dėjimo staklės Akronas 1400. Pradėjom mes dėti iškart su pūro klijais. Nors yra čia galimybė dėti ir su EVA, bet tai mūsų nuomonė yra nueinantis produktas. Kai po truputį įsibėgėjom, produktas gaunas geras ir visas dalykas turbūt tame, kad viskas eina ant pūro, o pūras tai turbūt visiems sukelia labai daug visokių baimių ir panašių problemų, kurios, atrodo, yra sunkiai išsprendžiamas. Kadangi lietuviškas klientas yra gan reiklus, netgi sakyčiau, labai briaunos kokybei, tai šiuo atveju pūras labai padeda išvengti tų problemų su juo. Tai vien dėl to turbūt svarbiausias dalykas, kad yra labai mažas tarpas tarp briaunos ir plokštės. Visiškai minimaliai arba praktiškai visai nesimato klijų. Kitas dalykas yra tame, kad pūras yra labai atsparus temperatūrų kaitai. Tai pavyzdžiui, tokį pavyzdį galbūt duosiu, gal čia ne lietuviškas, bet užbriaunavus su EVA, tu į Dubajų baldų neišsiųsi, nes jie tiesiog nuvažiuos be jos. Tai pas mus turbūt galioja tas balkone prie lango, tai labai dažna problema su EVA klijais, pavyzdžiui, atlimpa, nuplyšta ir panašus reikalai. Tai su pūru visų tų problemų tikrai išvengi ir užklijavus dar kol pirmas minutės, ten valandas, tu dar tą briauną gali nuplėšti, bet po kokių 3 dienų tai plyšta pati briauna, o ne nuo pačios plokštės. Tai kas labai pagerina visus rezultatus ir tu ramus tą savo produktą palieki ir žinai, kad tau už savaitės, mėnesio ar 2 tau nepaskambins ir nepasakys, kad tau reikia važiuoti, sutvarkyti, nes kažkas kažkur nuplyšo, nukrito ir panašiai. Ką tik įsigijom naują plokščių pjovimo centrą. Ką tai mums kaip gamintojams reiškia? Tai reiškia, mes turim greitesnį žaliavos apdirbimą ir šitas centras turi automatinį užkrovimą plokščių.
visa komanda nuosekliai džiaugiasi, nes mažėja fizinis darbas. Mes nemažinam dabar žmonių skaičiaus, o tiesiog didinam savo pajėgumus technologiškai. Turim pjovimo centrą ir formatinio pjovimo stakles. Kad jas palyginti ir suprast, kokius mes turim skirtumus tarp jų, tai reiškia, prie tradicinių formatinio pjovimo staklių mums reikia 2 žmonių, prie šito centro reikia operatoriaus vieno, kuriam nebereikia užsidėti fiziškai žaliavos ant staklių, tai yra automatinis liftas, ant jo yra uždedama, žaliavą visą apdoroja mūsų apdirbimo centras. O žmonės tegu sportuoja ne darbe, o sporto salėje. Tai ką norėčiau palinkėti kolegam baldininkam, tai investuoti į technologijas, turbūt pirmas dalykas, nes tai mums taupo bendrą gamybos laiką ir sumažina jį kelis kartus, neriboti savęs mąstyme ir sėkmės darbuose.